Tai šiandien tema, bandysim, pasižiūrėsim kartu būtent apie, na, kaip pradėti izoliuoti, koks visą tą sezoną pereisim, pasižiūrėsim, kaip tai atrodo daugmaž. Bandžiau išrašyti tokius svarbiausius momentus, tai juos ir pasižiūrėsim. Tai jeigu kils klausimų, iš karto tada sakykit ir, na, arba po pristatymo galėsim tada pasidiskutuoti. Tai galim ir pradėti. Tai jau nebekalbėsiu apie kas tas yra riebalinis kūnas, kas tas yra žiemos bitės, tai jau turbūt dauguma, kas čia dalyvauja, apie tai jau žino. Jeigu kas nedalyvauja, tai turėtų žinoti jau iš, na, iš video, tai kad negaišti laiko, apie tai jau nebekalbėsim, tiesiog praeisim techniškai, kaip tai, na, geriausiai yra atlikti. Tai geriausias variantas, pradedant izoliavimą, tai pradėti jį nuo vasaros izoliavimo. Tai jeigu mes turėsim ar ne, pasidarysim vasaros izoliavimą, tai kaip mes ir žiūrėjom, ar ne, kuomet braižėmės grafike savo, tai mes tą erkių skaičių ar ne nusimušim. Tai mūsų erkių skaičius nebus didžiulis tuomet, kai mes ruošimės žiemojimui bites. Tai todėl geriausia yra pradėti su vasaros izoliavimu. Dabar kaip tik va laikas bus, prasidės naujas sezonas, tai siūlau iš karto nelaukti žiemos izoliavimo, bet pradėti su vasaros izoliavimu. Kuomet vasarą izoliuojam motinas, reiktų svarbiausia atkreipti, jog būtų pakankamas kiekis perų. Kadangi jeigu bus per mažas kiekis perų, tiesiog ta šeima, na, nebus pakankamai stipri ir gali netokie geri rezultatai jums būti. Todėl, kai izoliuojam bet kokią atveju, ar tai izoliuojam žiemą, ar tai izoliuojam vasarai, visuomet skaičiuojam, kad būtų 6 Dano rėmai perų. Kokie tie rėmai bus perų, ar tai bus dengti, atviri perai, didelio skirtumo nėra. Svarbu, kad izoliacijos momentu būtų 6 rėmai Dadano perų. Jeigu bus daugiau valio, kuo daugiau bus perų, tuo ilgiau galima tą motiną laikyti vasaros metu izoliatoriui. Ir jeigu kalbam apie ilgalaikį izoliavimą, tai na, tada reikia dar daugiau perų. Bet sakykime, tokį, kokį mes taikom, 10, 18 dienų, 14 dienų, sakykime, izoliavimas, pilnai drąsiai užtenka 6 Dadano rėmų perų. Geriausias laikas, sakykime, aišku, priklausys nuo jūsų vietovės, nuo to, kaip tos bitės peržiemoja, kadangi jeigu pas daugumą yra žiemai neizoliuotos, vėlgi truputį gali skirtis, bet maždaug orientaciją galim galvoti apie, na, gegužės vidurį. Ir kodėl gegužės vidurys, tai du dalykai yra, tai vienas dalykas jau bus pakankamas kiekis perų, antras dalykas, jeigu mes lauksim ilgesnį laiką, yra didesnė tikimybė, ar ne, kad bitės gali pradėti ruoštis spiesti. Tai tam, kad sukovotumėm tiesiogiai ir su spietimu, renkamės maždaug gegužės vidurį. Ir keli variantai yra žinoma, kaip tą izoliaciją atlikti. Tai kaip praeitą kartą kalbėjome, kuomet yra ar ne kovojama su spietimu, tai vienas variantas. Arba mes pasirinkom, kad vėl paleisim seną motiną dirbti, tai tuomet laikom 18 dienų. Jeigu pasirinkam kitą variantą, jog sudarom šalia šeimelę su sena motina, laikome 10 dienų ir tuomet sudarinėjom šeimelę su sena motina. Ir mes tokiu būdu ar ne pasiekėm efektyvią varozės erkių kontrolę ir taip pat turim didžiulę masę jaunų bičių, kuomet mes paleisim vėl motiną ar ne, ar vienu ar kitu atveju, arba atveju nėra skirtumo, mes turėsim didžiulį kiekį jaunų bičių ir neišsiritusių ir jos labai gerai išmaitins perus. Ką tai reikš? Tai reikš, jog mūsų tos naujai, kur motina pradės dėti kiaušinius, tie perai bus labai geros kokybės, labai gerai išmaitinti ir turėsime tikrai sveikas bites, saugosies ir be erkių, ir labai gerai išmaitintas. Tai mums labai gerai pasitarnaus, kuomet galvosim apie žiemojimą, nes žiemojančias bites vėlgi augins štai šitos bites. Na, ir tiesiog išaugins kokybiškai. Kokį renkamės izoliatorių? Tai renkamės mažam formatį izoliatorių. Ir jis yra denamas išpjaunant korio gabaliuką. Tai jeigu pasižiūrėtumėm paprastą nuotrauką, ar ne plius minus kažkaip taip dudano, kurį dedasi maždaug šitoje vietoje, didelio skirtumo nėra ir
būtinai renkamės mažą formatį. Kodėl mažą formatį tokį izoliatorių? Gali jisai būti, čia yra ganėtinai ilgas, 23 cm, gali jisai būti per pusę, štai tokio dydžio izoliatorius. Bet kodėl mes renkamės mažo formato? Tam, jog neprisiūtų korių į vidų. Jeigu mes pasirinksime didelio formato, pasižiūrėsim, kuomet žiemą izoliuojam, tokiem izoliatoriui mums tiek į tarpus prisius. Jeigu mes į tarp korių sudėsim tiek etapus prisius, tiek pačiam izoliatoriui prisius korių, tiek ir liežuvių po izoliatorium prisius. Todėl mes turim rinktis mažo formato, būtent tokio dydžio, kad viduje neprisiūtų korių. Taip, ir maždaug 20-25 cm nuo dūdų. Na, tokiam maždaug tarpė. Jeigu leisime žemiau, nebus tokio efektyvaus pasiskirstimo feromono, jeigu pakelsime aukščiau, nebus motinos feromonas jaučiamas prie įėjimo ir gali mums pradėti, na, sakykime, širšės dažniausiai gali pradėti pulti arba kitos bitės nejausdamos tos motinos feromono. Taigi maždaug 20-25 cm yra pats tas. Tai čia apie vasaros izoliavimą, manau, daug kalbėti nereikia, dauguma yra su tuo susipažinę ir viskas turėtų būti kaip ir aišku. Tai ar ne, pasižiūrėkim, kaip dabar eina mūsų sezonas, tai turėjom, ar ne, jeigu mes čia turim, ar ne, sezoną, mes pradėjom, ar ne, sakykime, mūsų motinas kažkur pradėjo dirbti, jeigu dabar neizoliuotos, tai, sakykime, nežinau, vasario mėnesį, ar ne, atsirado perų, pradėjo didėti, ar ne, mes čia atlikome gegužės mėnesį izoliavimą, dabar eikime toliau, tai čia buvo mūsų varoa erkės, jos po truputį augo, atlikome kontrolę. Neikime dabar toliau. Kodėl verta yra rinktis mums ir žiemos izoliavimą? Tai pirmas dalykas, ką mes turim pastebėti apie žiemos izoliavimą, tai kam jisai yra atliekamas tam, kad bitės geriau peržiemotų. Ir nuo ko priklauso geras žiemojimas. Tai pirmiausias ir svarbiausias turbūt yra dalykas, kad būtų didelis kiekis žiemos bičių mums, bet kokių bičių žiemojimui nereikia tos, kurios buvo maitinusios perų, nereikia tų, kurios kontaktavo su perų feromonu, nes jų ir nereikia tų, kurios augo su erkėmis, nes jos bus trumpaamžės bitės. Na, jos kažkiek rudenį ar ne mums padės, šildys lizdą, tačiau iš jų naudos nebus. Vis tiek mes pavasarį, kad ir jos gal kažkiek ir pavasarį sulauks, bet jos bus labai, labai silpnos. Todėl mums, kad būtų geras žiemojimas, reikia daug bičių ir daug ypatingai žiemos bičių, tai tų, kurios turi didelį riebalinį kūną. Ir kaip, na, dar pagalbėsim, kaip tai mes užtikrinam. Kitas dalykas, mums yra svarbu geros kokybės maistas. Tai geros kokybės maistas svarbu tiek dėl nozematozės, ar ne, jeigu kažkokie būtų variantas pas mumis, kad maistas yra užkrėstas, nes pagrindė su maistu patenka. Tai jeigu mes užtikrinam maisto kokybę gerą, tai tada tos problemos neturėtų būti. Taipogi, jeigu medus turi daug mineralų ar kitų elementų, mums gali greičiau užkišti bičių žarnyną ir netaip gerai bitės peržiūrėti. Todėl, kad gerai peržiūrėti, turim užtikrinti taipogi ir gerą maisto kokybę. Taipogi svarbu yra ir pakankamas, kad būtų kiekis maisto. Gerai paskirstytas maistas, plus mažas suvartojimas. Vienas dalykas, jeigu didelis suvartojimas, tai mums reikės daugiau maitinti, mums brangiau kainuos. Antras dalykas, jeigu yra didesnis suvartojimas, galim nepastebėti, ar ne, jos suvartoja, jeigu pradės perus auginti, greičiau suvartos. Trečias dalykas, daugiau suvartojant maisto, greičiau kemšasi jų žarnynas. Tai geriausia, kad būtų kuo mažesnis tas suvartojimas. Ir labai svarbu dar vienas dalykas, jog nebūtų varoa erkių, kurios, na, toliau per visą žiemą maitinsis bičių riebalinių kūnų ir taip sekins bitas. Tai, sakykime, čia keli iš tų faktorių, būtent ką padės mums išspręsti žiemos izoliavimas. Žinoma, jų yra ir daugiau tenai triukšmo, kad nebūtų taip toliau, bet keli tokie dalykai. Kada mes atliekam tą užizoliavimą, ar ne? Tai čia mes turėjom gegužę, atlikom izoliavimą. Kitas izoliavimas mums, mes jį atliekame, na, sakykime, čia liepos mėnesis, čia rūpjūtis,
čia Liepos mėnesis, kažkur Liepos gale galime pradėti kokią 30, 25, galvoti apie, na, jau žiemos izoliavimą. Kodėl mes atliekam būtent Liepos gale, o nesakykim rugpjūčio gale, kodėl mes netliekam rugsėjį to izoliavimo? Tai keletas yra faktorių. Pirmas dalykas, tai Liepos mėnesį ar ne Liepos gale dar būna pakankamai didelis natūraliai kiekis perų. Jeigu žiūrėtumėm čia, sakykime, į perų kiekį, ar ne, tai vis tiek, kai pradeda, na, artėti ruduo, natūraliai motina pradeda mažinti ir bitės pradeda mažinti perų skaičių, todėl mes matom, ar ne, sakykime, dar Liepos gale dar visai normaliai tų perų yra. Tuo metu mes ir pasigaunam šitą momentą ir izoliuojame motiną. Kodėl mums svarbu, jo būtų didelis kiekis perų, nes mes tuo būtent momentu ir sugauname tą žiemos bites. Tuo momentu užizoliavus, sakykime, kai pamatysim, jog yra, na, sakykime, 6, 7, geriausio atveju 8, vienai, kuo daugiau, tuo geriau, bet bent jau 6 rėmai dadano perų, viskas. Mes matom savo akim perus, tai yra perų skaičių, vadinasi, tai ir bus mūsų žiemos bitės, tokie kamuoliai ir nueis žiemoti. Tos, kurios mes matom, kad tenai vaikščiančios bitės, jos žiemoti, na, gal tik tai labai maža dalis jų eis. Visa žiemos bičių koncentracija yra mūsų tuose peruose. Todėl mes nelaukiam vėlesnio laikotarpio, nelaukiam rugpjūčio galo, kada jau natūraliai vis mažiau tų perų atsiranda, na, tiesiog sumažinam riziką, kad nebus tokia didelė bičių, žiemos bičių, nebus toks didelis žiemos bičių kiekis. Tai kuomet mes užizoliuojam, ar ne, mus įtraukia bitėms perų maitinimas, joms nebereikia maitinti perų, vadinasi, jos nebesusidėvės savo riebalinio, nebesunaudos savo riebalinio kūno. Pirmas dalykas. Kitas dalykas yra, jeigu yra silpnesnė kažkokia šeima, kažkur einam, izoliuojam, matom, nėra tų, ar ne, pakankamai perų. Priklausomai nuo situacijos, žinoma, galim bandyti šiek tiek tą šeimą stimuliuoti arba, na, kažkaip kitaip padidinti ar kažką, ar bandyti jungti, ar dar tą skatimą įmaitinimą dar duoti, jog tiesiog pasiaugintų didesnį kiekį perų. Žinoma, tai reikia žiūrėti pagal konkrečią situaciją, kartais tos silpnos šeimos verčių ir ne maitintis skatinamojo maitinimu, nes galim dar prisišaukti didesnių problemų. Bet iš esmės, jeigu kažkokios problemos, mes dar turim pakankamai buferį, kad jas galėtumėm sutvarkyti. Trečias dalykas, vėliau gali atšalti. Mes esam, nežinau, paskutinius 2 metus izoliuojam, pradėjom izoliuoti Liepos gale. Ir ką mes, čia turbūt sutapimas buvo, bet kuomet tik tai baigėm izoliuoti, 2 metus išlės, kitą dieną iš karto orai atšaldavo. Atrodo, net neįmanoma tuos lizdus eiti normaliai ir susigaudyti motinų. Čia gal tik tai sutapimas, bet mes geriau, na, sakykime, ir turi mažiau rizikos, jeigu mes pradedam anksčiau, kol dar orai yra normalūs, ir mes drąsiai galim per tuos lizdus eiti ir susirasti tas motinas. Nes vėliau, na, visko su tais orais būna, tai geriau nerizikuoti, nes gali, sakykime, būti kažkoks trumpalaikis, sakykime, savaitės ar 2 nuo savaitės atšalimas, bet tai jau tada mūsų izoliavimas, jeigu mes neizoliavom, atšalo kokio rugpjūčio 15 savaitį, neinam, tai jau mums persistumė savaitę ir rugpjūčio 22 dieną. Na, tai jau labai vėlus laikotarpis, kada mums izoliuoti. Todėl geriau pasidaryti anksčiau ir problemos nebus. Ketvirtas dalykas yra, mums dar reikia spėti pamaitinti. Kadangi su izoliavimu geras dalykas, jo galim palaukti, kol išsiris visi perai ir atlikti maitinimą tik po 3 savaičių. Na, žinoma, galima ir anksčiau pradėti, bet šita technologija būtent leidžia gerai tvarkingai užmaitinti ir nepalikti, ką mes kalbėjom apie geros kokybės maistą. Tai kuomet mes maitinsim, būtent ir mes užtikrinam išimdami visą medų, jo paliekam tik tai geros kokybės, tai yra vien tik tai cukrų, tai kuris nesukels bitėms problemų, todėl reikia turėti minį, kai mes užizoliuojam, mums reiks laukti dar 3 savaitės iki maitinimo. Tai vėlgi pradėsim Liepos gale izoliuoti paskutinę savaitę, tai rugpjūčio vidury išeis pradėti tik tai maitinti kažkur.
Ir dar vienas dalykas, na, galbūt netoks reikšmingas dabar, nes ruduo ganėtinai šiltas ir dar ilgai tęsiasi, bet vėlgi, manau, svarbu paminėti, jog bitėms dar yra labai gerai, jog jos apsiskraidytų prieš einant žiemoti. Ir, sakykime, jeigu 21 dieną vystosi, plus 20 dienų iki kol išskrenda, sakykime, vidutiniškai, tai mums reikia dar 41 dieną atsiskaičiuoti nuo to momento, kada paskutinį kartą gali jos atsiskraidyti. Tai, na, šiuo atveju nelabai galioja, gal anksčiau buvo toks irgi reikėdavo pasižiūrėti, tačiau, na, manau, irgi svarbu turėti omeny, jog jos dar spėtų apsiskraidyti, todėl mes ir turim izoliuoti ganėtinai anksti. Taip. Tai čia va tos priežastys, dėl ko izoliuojam apie Liepos galą. Jeigu vėlyvas pas mumis yra medunešis, vienas iš variantų yra, ar ne, mes palaukim, ar ne, praeina tas mūsų medunešis, ir tada mes suskatinam šeimas, jog padidintų perų kiekį, ir izoliuojame po to. Tai čia vienas variantas, bet jeigu mes natūraliai nenorim ten per daug neskatinti, pas mumis nėra medunešio jau gale rugpjūčio rugsėjų, tuomet mes galim atlikti ir Liepos gale. Kitas variantas yra, na, sakykime, užsizoliuoti tą šeimas ir užizoliuoto šeimos jau dalyvauti tame medunešyje, mes kažkur specialiai vežam. Čia irgi, sakykime, vienas variantas. Na, turėtų padinti medaus produkcijos išgavimą. Ir kaip, sakykime, naudojant izoliavimą, mum pamaitinti bites ir dar tuo pačiu atnaujinti lizdus. Ir pamaitinti bites be jokio plėšikavimo, be lizdų susiaurinimo, be nieko. Tai galim pasižiūrėti. Variantas, manau, ne jau daugeliu žinomas, bet vėlgi pasikartosim, ar ne, kuomet jau čia turime praėjusias, ar ne, po 21 dienos, po užizoliavimo, mes atėjom, čia jau bus ar ne visur tušti rėmai, nebebus jokių perų, nieko. Tai ką mes pasidarom, mes, ir čia va tas izoliatorius, ar ne, yra, su motinu izoliuota. Ką mes pasidarom, mes nusikeliam ir į tą vietą būnam atsinešę naują korpusą. Tai yra, na, nėra skirtumo, mes kalbam apie meduvinius ar nemeduvinius rėmelius, sakykime dabar apie dadano rėmelius, ir mes jau iš karto atsinešam vaškuolės. Na, galim sudėti 4 vaškuolės, sakykime, pasiūtų korių, na, bet atsinešam vaškuolių, kokias 4 drąsiai. Ką mes padarom, mes, kad mums nereiktų siaurinti, čia va taip susidinam 6 rėmelius, kad mums nereiktų siaurinti, nereiktų tų bičių kratyti nieko, mes paprasčiausiai iš 6 čia perskeliam izoliatorių ir viskas, čia dedam maitintuvę, ant pripilam žinoma sirupą, dedame išleistuvą ir tada ant galo užkeliam tą visą lizdą. Tai mums bitės paprasčiausiai iš viršaus eina per išleistumą, pasiema maistą, pačioje randa motiną ir pasisiūna korius. Galima maišyti šiek tiek paškolių, šiek tiek ir pasiūtų. Yra labai geras variantas, tuomet jau neprisius liežuvio ir viskas bus tvarka. Ir tokiu būdu mums užmaitins, kadangi mes nepaliekam, ar ne, 10 rėmų, paliekam tik 6, maistas bus labai koncentruotas. Tai yra ta, ką mes supilsim, jei nepaskirstis per visus rėmus, mums paskirstis būtent ant tų rėmų, ant kurių tas kamuolys ir žiemos. Tai yra taipogi geras labai dalykas. Taip, ir paliekam tik tai maksimum 6 rėmelius, galima netgi ir 4, na, 5 palikti, bet maksimum 6 rėmelius, daugiau 6 rėmelių palikti negalima. Kodėl negalima palikti daugiau negu 6 rėmelių? Tai kuomet susidarys, kuomet, na ir čia, sakykime, jeigu paliksim 10, ar ne, na 9 tiksliau rėmus, nes izoliatorius kaip vienas rėmas, jeigu mes tai paliksim, kamuolys gali susidaryti nežinia kur, ar ne, gali jisai čia susidaryti, gali čia kažkur susidaryti, mums reikia jo kamuolys susidarytų ant izoliatorius. Todėl mes paliekam 6 rėmelius, tai yra vienintelė vieta, kur bitės gali sudaryti kamuolį. Ir 99%, jeigu yra pakankamai žiemos bičių, tai tas izoliatorius bus pilnai apgaubtas bičių ir viskas bus tvarkoje. Taipogi reiktų paminėti, kuomet jeigu žiūrime į šoną,
Jeigu žiūrime iš šono, čia turime laką, laka ar ne yra, ir turime rėmelį įdėtą, izoliatorius dedasi štai taip. Tai yra smailusis galas eina prie lakos ir dėl to taip yra, dėl to jau kamuolys susidaro dažniausiai prie lakos. Ir šiuo atveju tada motina čia nebus paliekama. Nes kuomet susidarinėja kamuolys, bitėms vienodai rodo, kur yra motina, jos susidaro pagal maisto vietą ir pagal esančias gulyklas pasirenka žiemojimo vietą, o ne pagal kur yra motina. Todėl būtina mums pagauti kamuolį, taip sakant, ir izoliatorių įdėti ten, kur tikrai mes esam garantuoti, jog bus susidaręs žiemojimo kamuolys. Tai, kiek reikia maisto, tai maisto galime skaičiuoti, sakykim, pagal tiek, kiek rėmelių paliekam. Jeigu, na, sakykim, norim labai stipriai pasidaryti, na, tai galim 15 litrų sirupo ant tų 6 rėmelių, tai tikrai bus, na, tikrai labai, labai geri, na, geras kiekis ir viskas bus tvarkoje. Gal, jeigu norima, galima ir daugiau, bet bitės dažniausiai suvartoja apie 8 kilogramus, apie 8 kilogramus maisto, kuomet yra izoliuotos, tai žinoma, reiktų palikti jo žymiai daugiau, nes maistas atlieka ir termoreguliacinę funkciją, bei, na, kad tiesiog nepritrūktų, geriau nepaskusti, dėti truputį daugiau, tai 15 litrų sirpo ant tų 6 rėmelių tikrai labai geras yra variantas. Ir dar reiktų nepamiršti prieš maitinimą, na, arba pamaitinus, aš didelio skirtumo nematau, atliekam oksalo, atliekam varovo gydymą ir geriausiai gydyti, na, du variantai, arba sublimuoti, ar ne, su garais, arba naudoti 2% vandeninį tirpalą. Ir šiuo atveju, na, tikrai rekomenduoju naudoti tik tai vandeninį tirpalą, nes jeigu naudosime su cukraus sirupu, gali būti prasti rezultatai, nes susigadins bičių žarnynas ir jos gali nepratemti visos žiemos, todėl geriau yra naudoti saugesnį variantą, tai yra vandeninį tirpalą, arba sublimuoti bites, tada viskas irgi bus labai tvarko. Tai yra tiesiog du variantai, ką mes galim pasidaryti. Tai kaip matom, ar ne, dabar jeigu žiūrėtume į mūsų sezoną, mes ateinam štai čia, šitoje vietoje, ir ne, atliekam izoliaciją ir mūsų perų kiekis sumažėja. Na, praktiškai iki nulio. Ir mūsų erkių kiekis, kuris čia didėjo, vėl yra numažinamas iki beveik nulio. Tai turim štai tokį sezoną, ar ne, pradėję. Ir ką mes darom pavasarį, ar ne? Kadangi bitės žiemoja, viskas yra tvarkoj, žinoma, žiemos metu stebime ir kamulio judėjimą. Tačiau pavasarį dažniausias klausimas yra, kada mes galim paleisti. Tai reiktų žiūrėti pagal, žinoma, pagal, nėra kažkokios konkrečios datos, reiktų žiūrėti pagal savo vietovę. Tai po apsiskraidimo, ką mes galim pasidaryti, sakykim, nes kadangi nėra perų, mes galim drąsiai susitvarkyti lizdus, tai sakykime, jeigu kažkur bitės ar apsividuriavo, ar kažką mes norim pasikeisti, dar kažką pasidaryti, mes ramiausiai susitvarkome lizdus, didelio skirtumo nėra. Ir anksčiausiai, kada mes galim pasileisti, tai yra savaitė po apsiskraidimo. Ir kodėl mes negalim paleisti apsiskraidį ir iš karto mes einam ir paleidžiam. Tai per savaitę, sakykime, jeigu tarp bus kelios geros dienos, kuomet bitės gali išskristi, tai visos silpnos bitės, kurios, na, vos prastinėjo tą žiemą, jos išmirs. Na, išskris į lauką ir išmirs. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jog mūsų nauja perų karta, nauja bičių karta augins tik tai stiprios bitės, tos, kurios išgyveno ir per žiemą ir pavasarį po apsiskraidimo dar nežuvo. Tai turėsim tikrai stiprias bites, kurios išaugins mums stiprią kartą. Tai yra labai svarbu, nes jeigu mums išaugins silpną kartą, tai ta silpna karta išaugins ir kitą silpną kartą ir tokia estafetė eis iš kartos į kartą ir mes stiprių labai bičių neturėsim. Todėl geriau palaukti savaitę, tegul visos silpnos išmiršta, turėsim tik tai stiprias, kurios ir gerai mums išmaitins perus. Geriausiai, žinoma, paleisti, kuomet kažkas pradeda žydėti, tai būtų pats geriausias dalykas
anksčiau vis tiek didesnių kiekių perų neišaugins. Ir jeigu, sakykime, mūsų apsiskraidimas buvo labai anksti, na, nežinau, vasario mėnesį, vasario vidury, galim pasižiūrėti, kaip atrodo tie lizdai, ir jeigu mes matom, jog tikrai dar pavasaris ganėtinai toli yra ir dar reikės paleisti tas motinas ne už savaitės ar ne už kiek, ką mes pasidarom, mes, kadangi bus prie izoliatorių suvartotas maistas, iš šonų atitraukiam rėmelius nuo izoliatoriaus ir prie izoliatoriaus įkeliame korius su maistu. Tai yra iš šono sukeliam prie izoliatoriaus tam, kad bitės nepaliktų izoliatoriaus ir nenuėtų prie maisto, nepersigrūvuotų ir nepaliktų motinus. Nes tokiu atveju, jeigu dar ilgas laikotarpis iki paleidimo, mums reikia sudėti maistą prie izoliatoriaus tam, kad jo nepaliktų. Ir, na, kuomet ateina, ar ne, nusistovė jau, nu, matom, jau nori pasileisti tas motinas, kaip tai reiktų atlikti. Tai kadangi mes turim tokius izoliatorius, ar ne, na, pasižiūrėkime tada čia va iš viršaus, kuomet atsidarom lizdą, ar ne, kai mes pasileidžiam, kai mes norim pasileisti, neišsiimam izoliatorių, prisikraunam pilną korpusą rėmų, tai yra, įsikraunam čia va 10, nu, sakykim, 10 arba kiek mes galvojame, mes tai 10, pas mums 10 rėmų, tai 10 rėmų, čia 8, nu, sakykime, 10 ar ne, ir kai mes pasileidžiam tą motiną, kadangi izoliatorius, matom ar ne, yra trikampio formos ir čia yra vielutės, kurias atrišus nusiema į žambinę, tai yra ilgiausia kraštinė. Mes tiesiog atrižam tas vielutės ir išimam štai šitą pagaliuką. Kadangi čia bus didelis kiekis bičių, na, tą motiną sunku bus pastebėti. Žinoma, galim su šaltu dūmu padūminti, jau bitės išeitų, na, bet galima pasižiūrėti kelias šeimas, jeigu labai, labai knieti, galima pasižiūrėti, bet, na, mes to dalyko nedarom, viskas ten būna dažniausiai tvarkoj. Tai kaip mes dedam tą izoliatorių, dedam štai taip ar ne, tą izoliatorių, paguldom plius minus, ir štai čia, va, kadangi būna didžiausia šilma, motina paprasčiausiai, čia turim tą išėmę, jinai paima ir išeina į lizdą ir nueina ir pradeda dirbti. Tačiau jeigu reikia pastebėti, jeigu mes turim izoliatorius, ir dėl ko aš nerekomenduoju tokių izoliatorių, jeigu turim štai tokio didelio formato, ar ne, įsivaizduokim, būtų čia jisai štai toks, ar ne, kažkoks izoliatorius, ir išsiimtų, sakykim, tik tai šitą kraštinę, arba šitą kraštinę, tai mūsų išėjimas būtų arba čia, arba čia. Mes pirmais metais turim būtent tokius izoliatorius, pasidarė, galvojom, bus geriau, tačiau kadangi čia yra šalčiau ir čia yra šalčiau prie sienų, motina laikosi čia man šilumos. Ir jinai tiesiog vaikšto ant tų grotelių ir neišeina. Tai labai gerai, labai negerai yra, nes, na, reikia kiekvieną motiną tada už to izoliatoriaus asmeniškai krapštyti ir susigaišti labai daug laiko. Todėl yra paprastesnis dalykas tą izoliatorių pasigaminti štai tokį, kad motina laisvai išeitų. Ir šitoj vietoj pasitarnauja ant viršaus, kaip turbūt daug kas žinot, pas mumis yra tokie paaukštinimai nedideli, tai būtent su šitais paaukštinimais ir labai lengvai ten pasideda izoliatorius, tai mes tuos visus izoliatorius išimam ir po savaitės galim atvažiuoti juos susirinkti, na, arba kada jau yra patogu. Taip, ir taip, paleidus motiną, reiktų pagydyti oksalo rūgštimi ir po savaitės vėl pagydyti oksalo rūgštimi, tai, na, čia būtų geriausias variantas. Ir kodėl, jeigu kažkiek mūsų rudenį bitės prisirinko tų erkių, tai, na, mes užtikrinsim, kad sezoną pradeda bitės be erkių. Ir po savaitės vėlgi reiktų, kodėl po savaitės dar reiktų atlikti gydymą, nes tada motina bus pradėjus dėti, dar nebus dengtų perų, tačiau visos erkės jau bus išlindusios iš savo žiemojimo pozicijos, tai yra iš po bičių jos bus jau išlindusios, jau normaliai vaikščios ant bičių, ruošės lysti į perus. Ir tada labai efektyviai mes vėlgi nusigydysim. Aišku, šitą galima tokį gydymą padaryti ir rudenį, sakykime, vėl rudenį, kuomet bitės nebeskraido, nes tada jau nebeprisinešė erkių, galima vėlgi atlikti sublimaciją ir tada pavasarį šitas dalykas atkrenta. Čia
na, kiekvieno pasirinkimas. Bet kadangi sublimatorius, ypatingai stiprus sublimatorius, yra reikalingas tam, kad galima būtų efektyviai pagydyti bites, kuomet jos yra kamuoly, na, mes nematom reikalo pirkti kažkokio dar ekstra aparato, nes mes pasigydom jau čia va, bites gegužė, pasigydom liepą, na, čia gal minimalus kiekis tų erkių būna, tai mes dar pavasarį prasigydom ir, na, nereikia ten kažkokio tai spec aparato, kad pralaužtų mums kamulį ir kamulyje bites jau pasigydytų. Na, bet čia yra kiekvieno asmeninis pasirinkimas. Ir kitas geras dalykas su žiemos užizoliavimu, mes galim pradėti labai paprastai dvi motininį startą. Tai yra, jog dirbtų motina dvi šeimos kartu. Ir kaip tai yra padaroma? Tai yra padaroma labai paprastai. Vakare, na, kuomet apie tai kalbėsim daugiau, bet čia tik tai parodymui, kaip iš principo veikia, bet dar žiūrėsim apie tai daugiau, tai ar ne, ar turime čia va šeimą su, na, sakėjim, pasileidę, turim kokią trečią dieną paleistą iš izoliatorių motinos, mes paprasčiausiai vakare uždedam čia va groteles ir silpnesnė šeima užkeliam ant viršaus. Geriausia, kad jinai, na, jeigu matom, kad ar ne yra silpnesnė, mes ją užkeliam ant viršaus. Ir viskas ir taip labai paprastai susijungia, jokių laikraščių nieko, jos labai puikiai tarpusavyje susijungia ir motinos pradeda dirbti kartu. Tačiau reikia, žinoma, turėti omeny, jog turi būti dvi lakos į skirtingas pusės išskridimas. Tada viskas bus tvarkoje ir šeimos vystysis. Na, kalbėsim daugiau apie dvi motininį režimą kitą kartą, nes čia, na, atskira visai yra tema. Tačiau, kuomet mes, jeigu užizoliuojame, mes galim tai lengvai padaryti. Jeigu mes neizoliuotumėm žiemą ir pavasarį, na, jos nežinia, kada jos būtų pradėjusios auginti perus, mums to dalyko nebeišytų padaryti. Jos susipjautų, mums reiktų ganėtinai, na, tenai 3 savaitės dirbti, jog tos šeimos tarpusavį susijungtų ir galėtų būti bendros bitės, kurios vaikščiotų per abu lizdus. Nes kuomet dar nėra išsiritusių pavasarinių perų, mes galim tą sujungimą atlikti, kuomet išsirita jau pirmoji karta, tuomet viskas nieko, na, jau tada ten reikia vienodinti. Šiuo atveju, kadangi nieko vienodinti nereikia, mes labai paprastai galim paleisti dvi motinas darbui. Taip, ir tada iš karto žinom, po paleidimo 45 dienos vėlgi grįšime prie vasaros izoliavimo, nes jau bus išsiritus pilnai antroji karta, pradės ristis trečia karta ir mes sezoną pradėsime vėl. Tai jeigu dabar čia ar ne mes pradėjom sezoną, tai dabar galim pasimodifikuoti, kaip atrodytų jau normalus sezonas. Tai štai čia turime taip, mes sakykime, na, imkime balandį, pasileidžia motiną, čia sakykime, pradeda motiną dėti perus ar ne, čia dingsta perai, čia vėl atsiranda perų ir čia vėl dingsta perai. Turime gegužės izoliavimas ir tada čia vėlgi, na, sakykime, rūpjūtis, turime vėlgi izoliavimą ir suvaroja erkėm, atrodo mums tada situacija maždaug, na, kažkas plius minus tokio ir tada mes čia vėl dar kartą nusimušom, kad būtų kuo mažesnis kiekis. Ir maždaug taip turėtų atrodyti sezonas. Čia izoliavimas, čia tada eina gydymas, na, galim oksalo rūkštis, tada čia eina oksalo rūkštis, po savaitės vėl oksalo rūkštis ir oksalo rūkštis. Čia yra tobulas variantas, šitus du pavasarinius, na, galime juos atmesti, sakykim, jeigu šitų nedarom, tai čia kažkur dar gale galim oksalo rūkštim arba iš viso nedaryti, galim šitus du atmesti. Na, čia jau yra kiekvienas asmeninis pasirinkimas, nes tų erkių tikrai bus nedidelis kiekis. Tai minimum 2 gydymai, jeigu norim pilną efektą, tai yra tada 4 gydymai arba 3 gydymai vėlai vakare, vėlai rudenį. Ir dėl oksalo rūgšties likučių meduje, tai paėmiau, na, čia kiekvienas skirtingi visi tyrimai, ir meduje yra iki 200-200 mg oksalo rūgšties kilogramai medaus. Na, turi būti maždaug iki 200 mg. Ir paėmiau įvairių skirtingų mokslininkų darytus
ne tyrimus po gydymo, kiek lieka arba kiek padidėja oksalo rūgšties, tai, na, sakykime, jeigu pasižiūrim žiemos, tai maksimum 52,4 mg buvo kilograme po gydymo ir gydė 4,2% tirpalo. Tai, na, tikrai, jeigu pasižiūrėtumėm visur kitur, tikrai tos dozės niekur nesiekia. Niekur nesiekia ir yra viskas tikrai tvarko. Ir niekur neviršyje jokių limitų. Taip, kaip matom, tikrai tuo oksalo pragydimu ar pralaistimu medaus kokybei mes įtakos nepadarysime. Na, kiti, amitrazė ar kitos, va, tie jau sunkesnė chemija, matom, kad likučių tiek vaške, tiek žinalkėse, tiek medui visi palieka, o oksalo rūgštis, na, šiek tiek pakelia, bet tikrai neviršia nustatyto limito. Tai 200 mg visuose meduose būna mažiau negu 200, bet gali siekti ir iki 700 mg viename kilogramme. Tai tikrai tokių kiek mes nepasieks. Taip, tai turbūt būtų maždaug tiek, tada galbūt kokių tai pastebėjimų ar klausimų. Dėl sujungimo dar tų šeimų pavasarį, kaip tu ten rodėjai, patikslink, ar abidvi motinėlės izoliuotos ar paleistos, kai sujungiam? Geriausiai gali būti jau paleistos, kad paskui mums nereiktų ten į tą apatinę. Tai tiek tą šeimą, kur ant viršaus keliame, tiek apačioj motinėlės išleisti, tik esmė, kad tarp jų dedam grotelės. Grotelės, jo paprastas grotelės ir viskas. Kad nesveiktų dvi motinėlės. Jo, ir viskas. Ir lakos į skirtingas pusės. Jo. Tikrai labai fainas yra dalykas. Labai geri rezultatai būna iš tokių šeimų. Mes gaila tiek daug nesam darę, šiais metais daugiau darysime ant šitų. Tačiau vien kas dirba ant didesnio medūnešio pavasarinio. Labai geras variantas, labai geras. Jo, kažkur esu girdėjęs, kad dvimutininis režimas va toks, ne dvigubina, o trigubina ir daugiau medaus galima paminti. Jo, jeigu dar suizoliuojam, tai tada tenai. Na, gal dar kažkam bičiuliam daugiau klausimų kils. Na, kol žmonės dar bičiuliai nedrąsiai taip šneka, dar pliusų daugiau gal izoliacijos paminėkim, sakykim, naujos motinėlės įdavimui, kaip greičiau, kad nereikėtų su narveliu ten vargti ir panašiai, kaip paruoš šeimą priėmimui naujos motinėlės, gal trumpai papasako. Na, vienas. Taip, jeigu galvojam, bet kada mums atvažiuoja ir ne motinos, jeigu mes žinom iš anksto maždaug tą datą, tai tiesiog dedam geriausiu atveju mažą formatį motiną, seną motiną į mažą formatį izoliatorių ir, na, 10 dienų praeina, tuomet lieka visi uždengti perai ir viskas. Ta motina seną išsiemam, galim neužilgo įduoti jau su atitarytom durelėm tą naują motiną ir jos tenai ją pasiims. Ir viskas. Labai paprastai priėmimas bus turbūt koks 99%. O galima tiesiog motinėlę paleisti ant rėmų? Na, geriausiai gal ne, nes kaip kalbėjom kažkurį tai kartą, kur sudarom tas šeimelės, tuo atveju, jeigu sudarom jungtinę šeimelį ir pervežam, tada viskas tvarko. Galim iš karto. Kur iš kelių šeimų galima. Supratau. Bet esmė, kad kai žinom, kada, sakykim, kaip pavyzdys, 10 dieną atvažiuojam naujos motinėlės, iki 10 prieš 10 dienų izoliuojam su senaja, kad būtų visi perai užakiuoti. Lengvai, ta prasme, ir tada galim greičiau, žymiai greičiau įduoti motinėlę, nereikia laukti ilgai.
Jo, ir rizikos tada nėra, nežinau, pas daug ką būna rizika, kad nepriims, ar priims, ar nepriims, čia rizikos nėra. Tikrai priimu. Dar dėl to pačio svetimo suvaldymo irgi gali būti variantas, kad aišku, priklausys nuo gamtos, koks pavasaris ir panašiai. Tai neprisiriškit, kad po 45 dienų gali būti, kad ir anksčiau jau atsiras svetiminės nuotaikos, tai galima tą mutinėlį, aš manau, kad ir anksčiau jau įdėti narvelį. Jo, nu, orientacija 45 dienos, tai Jo, reikia tada stebėti pačias vadinasi. šeimas, jeigu ten pavėlavom ar išplėsti, ar dar kažką darbo duoti ar panašiai. Va, ir dabar klausimas, kuris izoliatorius tiktų bitininkaujant mažais remeliais, kaip jį pozicionuoti? Gal va, čia tavo praktika ir būtų, juk tu pats irgi ant metodinių bitininkaujant. Tai jeigu kalbam apie vasaros, bet kalbėkime apie vienos motinos šeimą, dvi motininių dabar nelieskime. Tai jeigu turim vasaros ar neturim. Na, aš imu du korpusus, čia kas bus papildomi korpusai, nėra skirtumo. Jau kiek bus ten ant viršaus bus, čia apatiniai du. Tai kaip ir kalbėjom, jeigu yra uždaras dugnas, tai tada mes dedam štai čia tą izoliatorių ant apatinio. Nu, prie meduvinio rėmelio pačios. Išsipjaunam ir įdedam. Tai bus čia nuo lakos maždaug, nu, apie 25 cm. Jeigu yra atviras dugnas, tada geriausiai dėti. Jeigu atviras dugnas, tai kažkur geriausiai arba čia vadėti tą izoliatorių. Nes čia vis tiek tas korpusas apatinis bus didžiausi šansai, kad pas jumis apleistas, tai na, kad nebūtų labai prie apačios, dedam kažkur čia tą izoliatorių. Keliam truputį aukščiau negu šito varianto. Jeigu kalbam apie žiemos izoliavimą, na, tai skirtumo nėra. Viskas tas pats, kas ir dideliuose rėmuose. Čia jeigu turime laką, čia turime rėmelius, ar ne, ir čia turime rėmelį, tai tas izoliatorius, kai įsidės, na, jisai bus kažkur taip, tokio dydžio. Jisai šiek tiek apriepsi ir apačią. Tai čia yra problema su šitais nedūminiais rėmeliais, nes, na, ir apatinį korpusą reikia padaryti ten šulinį, jog tas izoliatorius įsidėtų. Galbūt galima tą izoliatorių daryti trumpesnį, galbūt galima daryti tokį. Bet aš nesu bandęs, nežinau, kaip išgyvento tos motinos. Normaliai iškvietų, galbūt galima būti tokį variantą, gal, na, ar pat dar kitokį galima būtų netgi ir tokį daryti tą izoliatorių kažkokį, tai kad būtų tik taip ir vieną korpusą, būtų tada galbūt paprasčiau, bet ar išgyvens motinas, aš to iš praktikos negaliu pasakyti, mes dirbom tik tai su tokiais izoliatoriais. Dar paminėk, kokie tarpai vat, su žieminiu izoliavimu tarp, nu, suspausti maždaug, kad kiek laiko spaudžiam? Nu, kaip pasakyti, kai spausis, tai ten labai, prie, na, sakykime, gerai, jeigu pasižiūrėkime iš viršaus, ar ne, įsideda izoliatorius, čia įsideda rėmelis, na, čia turi būti bitai praeiti kokie, nu, 5 mm tarp korio, pačio korio nuo izoliatorius. Na, bet tiesiog jausit, matysit, nereikia prisispausti tas, kuris, žinot, prie pat. 5 mm nuo korio krašto iki izoliatoriaus grotelių krašto. Jo, na, kad tiesiog bitėm būtų normaliai praeiti. Ir tiek. Kažkur plus minus, tenai kažkokį labai palysit, ar truputį daugiau, ar truputį mažiau skirtumą, žinot, nebus didelį. Bet per didelio tarpo irgi reikėtų nepadaryti. Nu jo, per didelio nepadarom, bet normaliai susispaučiu, aš nežinau, niekad neskaičiavau iš akies, kad būtų praėjimas, bet ir tie. Gal kestutų iš bendrų tiek vasarinio, tiek žieminio izoliatoriaus kažkokios pastebėtos klaidos daromas, ar šiaip kažkokie pastebėjimai, ką daryti reikėtų, nu, tiksliau ir kur nesuklysti, gal paminėjai kažką.
Pačioj gamyboj? Ne, naudojant, ta prasme, ne tik gamyboje, bet ir praktiškai naudojant pačius izoliatorius, gal teko kažkokių klaidų patirti. Sakykime, iš mano praktikos, tai šiemetinė izoliacija, jau matau, kad 2-3 šeimos buvo per vėlai izoliuotos, bet aš ten sunkiai motinėlės radau, tai buvo rugpjūčio antroji pusė po 20 kažkelintos, tai labai stipriai sumažėjo šeimų, ką ir pats buvau minėjęs. Ir antra didesnė klaida tokia buvo, kad vat, kaip ir buvo įminėjęs, gerai nepaskaičiavau, per daug palikau korių, tai dabar, kai apžiūrinėjau vasario 23, atsiprašau, sausio 23 ir 4 šeimas, radau 2-3 šeimas, kur kamulys jau yra paėjęs į šoną, na, lyg ir dar siekia groteles, bet taip yra rizika, kad, nu, galim netek mutinėjęs. Tai čia vienas iš mano klaidų, gal pačiam teko kažką patirti su naudojant izoliatorius ar dar kažkam. Nežinau, jeigu taip naudosit, va, kaip dabar pristačiau, tai tikrai problemų nebus. Aš pristačiau čia, kaip mes naudojame, ir problemų nėra. Tai, nu, jeigu paliksi čia šis korius, jeigu izoliatorių naudosit žiemai žieminį, tai yra trikampio. Jeigu naudosit, kad ilga kraštinė išsiema, kad paleidimui būtų tokia, susiaurinsit lizdą, tai viskas bus tvarkoje. Tai tada dar papildomai. Dar klausimas, jūs remelius centruojate ar suspaudžiate į vieną šoną? Mes centruojam, galima ir suspausti vieną šoną, didelio skirtumo nėra. Galima dėti, sakykim, diafragmas čia, jeigu iš šono žiūrim, iš priekį žiūrim, galima čia dėti diafragmas, galima ir nedėti diafragmą, mes, sakykim, nededam diafragmą. Man čia jau kiekvieno pasirinkimas, bet svarbiausia susiaurinti lizdą, ar jis bus ten ar ten pastumtas, skirtumo nemanau, kad turėtų būti. Mes centruojam, nežinau, kodėl centruojam, bet centruojam ir tie. Gal, kad iš abiejų pusių. Kalbame apie korpusinius, apie daugiau, šis 1,4-5 remelis. Jo. Tai iš 10 6 paliekė. Taip, 6 viršui, 6 viršui, šiais metais 4 apačioje paliko. 4 apačioje, 6 viršuje, viso 4 tuščia. Jo. Dar paminėjau, kad jūs dedat ant savo korpusų tą žiedą su plėvelė. Taip, čia, jeigu kažkas turbūt ir metit. Na, bet čia tas žiedas su plėvelė, tai čia vien tik dėl to, kad mumis atviras dugnas yra. Čia gal kas atvira dugną turi, to ir nereikia. Na, nebent izoliatui motinai pasileisti geras dalykas, tai pas mumis yra dar toks paaukštinimas, kur plėvelė ant viršaus yra. Tai čia yra, nu, plius minus per 3-4 gal pirštus tarpas. Yra, tai ten grubiai iki 5 centimetrų. Nu, plius minus, jo. Kažko, iš ko turim, iš to pasidarom, ten skirtumo nėra. Bus didesnis ar mažesnis, tik tai gal vienas dalykas, ką reiktų atkreipti dėmesį, kas yra patogu, kad bent jau korys pasiguldytų. Kad būtų aukštis bent jau didesnis už korį. Tai jeigu norėsit, žinot, pamaitinti, na, jeigu trūks maisto žiemą ar kažkada, tai tiesiog uždedat korį ant viršaus ar ne, nereikia. Kandį tešno, tiesiog užverčiat, va taip, ant izoliatorius, tą kandį tešno, rukovį ir lengvai pasideda. Tai toks variantas. Ir pasileisti motiną labai padeda šitas variantas. Plius paminėkim, kad paleidus motiną, jūs jau, kai surenkat izoliatorius, tą žiedą, sakykim, tą papildomą apvežat, kad jau būtų į apačią, taip? Jau. Ir dar vienas dalykas, ką galima paminėti, korius pradės siūti apie 24 dienos po motinos paleidimo, ką mes esame išsivedę vidurkį, tik tai tada pradeda siūti 24 dienos po paleidimo. Realiai pirmą kartą, kai pradeda išeidinėti. Jo, pradeda. Ir tai sutampa dažniausiai, jeigu mes paleidžiam balandžio pirmą, dažniausiai, jeigu aš neklysiu, sutampa su jėvų žydėjų. Tai praktiškai atitinka, kai pirmą kartą normaliai išeina, tada ir pradeda siūti korius. Kistut, iš karto turiu keletą klausimų. Jeigu pačioje palieki 4 rėmus, viršui palieki 6, tai kur dėti tada tą izoliatorių, kuris apima būdų korpusus? Taip. Nes, nu, nesidalina, kaip sakant, taip, arba dėti 4, tai čia 4 jau su izoliatorium, ar būtent į jų tarpą dar izoliatorių dėti? Taip. 6-4. 6-4 būna. Čia 1-2-3. 1-2-3, 1-2, 1-2. Šiais metais taip darėm, kitais metais gal kažkaip kitaip darysim, nežinau. Ir čia šiais metais, aišku.
Okay. O pavasarį dabar išėmiai paleidimo, kada pradė plėsti, nes dabar tai plėsti. Iš karto pridedam, mes prieš paleidžiant užpildom, išimam izoliatorių, užpildom korpusus, koriais, nu jau pasiūtais koriais ir viskas. Ir pasileidžia motiną. Nes, na, kitaip mums neišeina, aišku, kai neizoliuotų motiną, mes, nu, ir paliekam tos dažniausiai, nelabai, nežinau, gal kažkas siaurina, gal kažkas ne, dažniausiai gal ir nesiaurina. Tai, bet mums su izoliavimu tiesiog neįmanoma kitaip padaryti, mums būtina yra siaurinti, nes, na, kitaip bus problemų. Tai mes... Na, tai suprantama, nes čia dedanę gali palikti ten šešis, nu, ten penkis, septynis, nu, ten į vidurį tai idėja, o korpusiniam, jeigu palikti visus po dešimt. Nešiu, kad kamuolys nuės. Tai va, va. Čia toks truputį pažaidimas išeina, bet... Bet pažaidimų yra tada, prašai, tu turi išiminėti, nes tai vis tiek tuo metu rudenio optikai, nes ir būna dar medaus, ir ten, žiūrėk, ir tonas būna, ir visi, praktiškai turi vos ne visą lyzdą. Kaip tada tas paruošimas vyksta, nes tai kada tada jau palieki, jau nurpiu išimėsi, kada pradė izoliuoti, reiškia, palieki tik tai 6 ir 4. Taip, tai galim pasižiūrėti, labai geras klausimas, tai kuomet mes turim ar ne, nu Liepos gale čia va užsizoliavo ar ne tą šeimą, tai mes išsimam, na nes kitaip izoliatorius netilps po vieną korį, ar ne, jeigu čia va, tai pasidėka 9 koriai, čia motina įsideda, na sakim, nulinė dienos, po 21 dienos čia jau nebelieka jokių perų, na čia gali būti medaus, gali būti, kaip ir sako, duonos, nu visko, kad mums nereiktų, nes kadangi bus jau rūpjūčio vidurys, jeigu mes ten lysim, ilgai ten kratysim tas bites, siaurinsim lizdą, ir jeigu didesnis tenai bitynas, kokį 20 šeimų stovi, arba 15, nežinau, tai 99%, kad jau kokią 10-12 šeimą einant, tai jau prasidės plėšikavimas. Kad to dalyko nesitiktų ir kad mums nereiktų gaišti daug laiko, mes padarom paprasčiau. Kadangi čia jau nėra jokių perų, 21 dieną ateinam, atsivežam ir pasitraukiam šitą avilį į šoną, na, kur subuvo į šoną, čia ir jo, sakim, pirmą poziciją, pirmą į antrą poziciją į šalia pasitraukiam kažkur trumpam ir į jo vietą pasistatom du naujus korpusus. Na, arba vieną korpusą priklauso koks avilys. Čia su daugiau šis turbūt daugiausiai veikia. Ir mes čia jau atsivežam susikomplektavę, tai yra turėdami jau čia korius susidėję. Tai mes sulyginam po pervežimą tarpus ir paprasčiausiai izoliatorių iš čia perkelime ir įdedam čia izoliatorių. Tai mes jau turim susiaurintą ir suformuotą lizdą, galim čia dėti vaškuolės, geriausiai dėti nemažai vaškuolių, bent jau 6 kokias vaškuolės, jeigu meduvinės, nes vis tiek jos sus tos korius, tai kad neprisiūtų liežuvių, tegul mums pasiūna korius, tai tiesiog vaškuolės, dedam tada maitintuvę ant viršaus, na, plėvelį, nu ten maitintuvę žodžiu, supilam sirupą iš karto. Dedam išleistuvą ir ant išleistuvą dedam tą, tuos du korpusus, kur buvo lizdas, lizdinius korpusus. Ir bitės eina per išleistuvą, randa sirupą, nueina ir randa motiną. Ir užsimaitina ir būna viskas tvarkoje. Tačiau čia turi būti maitintuvė, jeigu žiūrim iš viršaus, turi būti maitintuvė, na, mes naudojam su maišu, turi būti su tokiu na, praėjimu. Tai pas mes tiesiog dedam korpusą, į korpusą klojasi maišas, čia yra praėjimas, kad bitės praeitų ir čia pilasi sirupas ir keramzitas. Susipila keramzitas, sirupas ir tada jos tiesiog per išleistuvą čia išeina, randa tą sirupą, ant keramzito išlipa ir paskui eina per čia į lizdą. Ir viskas tvarkoja. Labai greitas procesas, greičiau negu susiaurinti tą pasidaryti, nu tikrai greitas procesas. Ir jokio plėšikavimo nieko nėra. Praktiškai kontaktas. O tu turit nuotraukos savo tos maitintuvės, nes pas mane šiek tiek kitokios maitintuvės. Turbūt pas jumis paprastos maitintuvės, tai turbūt tenai, na, tiesiog tos plasmasės nereiktų uždėti, aš įsivaizduoju, na, ten reiktų gal pasižiūrėti, tiksliai nežinau, plasmasės nereiktų. Mane tokia ant viso korpuso užsideda, su stikliuku priekyje ir ten įpili. Įpili to sirupo ir jo pro tokį mažą tarpą valgo. Truputį pas jūs tikriausiai maitintuvės, kur nu, galit sirupą nuėjimus pilti, nėra kontakto su bitėm. Taip, taip. Taip, taip pasimodifikuoti arba korpusą tada naudoti. Modifikuoti reikėtų, kad
galėtų tiesiai pereiti pro tą tarpelį. Tas, kur yra tarpelis bitelėm iš apatinio korpuso išlysti maitintuvę, ten būna toksai stikliukas arba plėvelė, tai jūs jį nuimkit ir padarykit geriau uždengtą patį sirupą arba į tą vietą pripilkit keramzito, tai gausis va tas pats modifikavimas. Tuo sekundę aš nuotrauką padarysiu. Turiu pas mane video kažkur yra. Tai yra ir... Kur video mačiau, ten tiesiog kaip atveju į paprastą korpusą, tai yra ne kaip maitintuvė, tiesiog paprastas korpusas. O tiesiog ta laka, nu, ne laka, o ta anga, per kurios... Praėjimas, bet ten, jo, šiemet irgi dariausi. Atskiras elementukas yra. Jo, 10 mm palikau praėjimą, per akis užtenka, viskas labai puikiai gaunas. Ta prasme, 10 mm nuo, kur yra pažymėta esta raidė, va, tas tarpelis buvo labai gerai. Jo, nes labai susitaupo ant maitintuvų, nes jeigu dar turėtų atskiras maitintuvės, kurios reikalingos, tik čia paprasta korpose. Kitų metų nereikia. Jeigu pastatė, nu, 30-50 šeimų, tai visi šitos maitintuvės ir stovi visą vasarą. O jeigu tu čia naudoji paprastą korpusą, tai tie elementukai, va čia, kur tai atskaidė, kur nupiešta. Va čia, va, šičia taip atrodo. Va, va. Aš šiemet naudojau netgi ne meduvinį, o paprastą tie krūto korpusą, netgi esu naudojęs, kadangi pritrūkau ir dadano korpusą, lygiai taip pat panaudojau, jokių problemų, dar geriau, iškart 10 litrų supyliau, jeigu nedaugiau ir nebuvo. Iš šito korpuso tai telpa, iki, aš nežinau, čia mes 15 litrų drąsiai telpa į vieną. Jo, čia 10 reimo korpusiukas 15 litrų pareina. Jo, drąsiai. Ir per vieną kartą pasimaitino, nereikia nei daugiau kartų važiuoti, nereikia nei kontaktuoti su bitėm, lizdų siaur, nieko. Paėmė, nukėlė tik tai izoliatorių, permetė ir viskas. Tik bent man minusiukas buvo, aišku, matai, ne tokią sistemą naudojau, kadangi buvo dadaniniai rėmeliai sudėti, tai man, kur buvo tarpeliai didesni, ten pripynė vaško, teko paskui, kai nuėmiau. Tai gal vaškolių nedėjot, ne? Ne, nedėjau, tas ir buvo, nebuvo dėjot. Tai vaškolių reikia sudėti, tada problemas nėra. Gražiausiai. Ten dar buvo tokių skeptikų dėl to keramzito, tai nežinau, prieš naudojant aš jį labai puikiai išplovau su vandeniu, ten aišku buvo tų šiukšlelių plaunant, bet paskui prasiplovus viskas labai gražiai, ten sideda jokio kenkimo. Aš nežinau, mes neplaunam to keramzito, viskas tvarkoja. O šiaip proporciškai, kai dėdi šitos, sakai, vaškuolės ir pasiūtus korius, kiek proporciškai vienu ir kitu dėtų? Nu, na, jeigu po šešis paliekam. Pusė tų galima dėti. Pusė tų. Ir vaškuolės į tą į antrą aukštą? Ar į antrą aukštą, jo, į viršų geriausiai. O pačioj tada pasiūtus korius. Ir keramzito tik tai atkreipi dėmesį, nepripilki daug keramzito. Labai mažai keramzito. Vos, kad padengtų dugną, jeigu pripilsi didelį kiekį, tai bus, kaip pasakyti, pradės ten skęs bitės, nes kai nusies tas keramzitas prie dugno, tenai liks sirupo ir jos normaliai nepaims ir ten jos drąsiai daug žausių bičių. Tai vos, kad padengtų, jos tikrai nenuskės, bet vos, kad padengtų paviršių ir užtenka. Daugiau nereikia. Nepripilkim daug to keramzito. Nes turėjom pirmais metais, kad pripylėm galvojom daugiau bus geriau, bet na, tikrai nebuvo geriau. Čia kestutį, ko gero, visiems atkreipdėmėsi, kad ta sistema tie 6-4, tai kada yra uždari dugnai. Na, taip. Nes jeigu atviri, tai ten jau bus visai kažkas kitkas tada gausis. Bet tada uždari dugnai turi. Tai tada čia korpusėlį dar turbūt reiktų vieną dėti. Aš įsivaizduoju. Bent jau mes dėdavom, kai buvo atviri dugnai, dar korpusėlis apačioj. Tu šitą prasme, kaip sijoną vadykime. Jo. Bet tai tada, kai jau būdavo pas jumis atviri dugnai, tą žiedą vadinamą iš viršaus su plėvelė, gal iškart plėvelė būdavo? Ne, būdavo iškart plėvelė, jo. Nu, nes kautų savotiškas tas skersvės, nes per dugną praeina. O šiaip tai galima tada nedėti, manyčiau, nors gal geriau tiesiog tas apačioj. Dar vienas korpusas. Jo, tai jau. Ir viskas labai tvarkoja. Labai mes, kai šiemet pasibandėm šitą būdą, tai paruošimą, tai daugiau kitais metais niekaip jau taip neruošim, tik tai taip. Tiek susimažina darbo visko, kad čia yra labai gerai.
Įdomu, iš viršaus jos susinešit maisto į apačią ir nedar. Ką žinau? Iš tų viršutinių, nu, tai vis tiek pasugi, tugi jos gi nuėmė žiemą. Nuėmė, tai ten būna pilni rėmai, viskas ten, medus būna, duona, viskas, ką ten būna, tada jau gali išsitikti. Ai, tu tenais išleistuvą dar statyti, teisingai, ten išleistuvą dar. Jo, išleistuvą ir labai gražiai. Po 2 parų, na gerai, iki 4 parų tuščia būna. Tuščia. O tai žiemojimui tada duonas jūs ir nepalieka? Tai? Ne. Aišku, bet galima kažkiek vos palikti, bet labai minimaliai. Labai minimaliai. Bet kai išleidžiat, sakykime, pavasarį, balandžio pradžioje, sakykime, utinėlę, tai tada, kai jau plečiat korpusus iki 10, tiek pirmą, tiek antrą aukštą, ten dedat duoną. Na, tai, čia jo, reiktų paminėti. Iš tų, sakykime, išsaugotų. Jo, čia ką randam rudenį, tai mes biškį medaus pasiliekam ir duonos čia pasiliekam, visko neišimam sausai, tai čia jos taip peržimo ir ne, kai mes jau pavasarį plečiam, tai įsideda čia jau ir to, kur buvo vasaros ten gale po maitinimo išimtas ir įsideda ir medaus rėmų, ir čia įsideda medaus rėmų, ir duonos įsideda. Ir tie visi kiti, kurie, na, tiesiog, kad būtų pakankamas kiekis to maisto ir pakankamas kiekis atsargų. Ir jeigu jūs dar norit, čia nesusijęs elementas su izoliavimu, mes patys tai darom, čia nebūtinai tą daryti. Po apačiu dar korpusą galima įsidėti su medu ir su duona, sakykime, ir čia plėvelį užsidėti. Bet čia su izoliavimu nieko nesusiję, čia mūsų pačių praktika yra, kad mes dar apačioj dar korpusą uždėtam, tada plėvelį. Ir jos, jeigu kažkur trūksta maisto, kad nebadautų, jos nueina į apačią, pasiėmo to maisto ir viskas yra tada tvarko. Bet čia tik tai mūsų čia su izoliavimu nesusiję. Ok, Kestuti, bet jeigu dabar pavasarį, tik tai sakai, balandžio pradžioje. Nu, kaip suprantu, balandžio pradžioje, reiškia, motina paleidė iš izoliavimo ir praplėtė lizdą. Teisingai, tai dabar, nu, vadinkim, tas 22 dienos, kol išės jaunos bitės, tai nu, nebus, kad pavyzdžiui, balandžio 1, reiškia, tik motina paleidė, jau ten 22 jau bus masė bičių. Nu, vis tiek, nu, kol pridės dar kuršinėlių, tai kokią savaitę, reiškia, nu, kad jis naujintų tą kartą, kad jau būtų, nu, vadinkime, jeigu motina išleista, nu, kiek jis negali maksim pridėti, nu, 1500 per dieną, nu, kažkur tai, nu, plus minus. Tai vadinkim, pas tai per savaitę, pusantrų už 7, nu, panašiai apie 10 tūkstančių bičių. Bet kitos bitės, tos, kurios jau žiemų buvo, jos jau balandžio gale. Tai, nu, kaip jų stovės bus, nes prašai, visos kitos bus tik dar jaunos bitės išėjusios. Tik, vadinkim, balandžio gale bus visiškai jaunos bitės išėjusios, kurios dar nėra darbininkės, ta prasme, jos lauką dar neskrenda. Ir jos dar neskris dar kokią savaitę. Tai iki gegužės pirmos savaitės kažkur tai galo, jos bus tik tai tokios kaip avilio bitės. O anos žieminės, ar jos sugebės vėl nešti medunešį, padaryti normaliai, reiškia, nu, ir išmaitinti dar tas jaunus pirus, reiškia. Ir gegužės mėnesį mes vėl izoliuojame. Gegužės vidury. Taip, tai viskas bus tvarkoji. Nežinau, kaip jos ten tikrai 100% susidėlioja, bet viskas tikrai tvarkingai susidėlioja, nes kur mes užsizoliuojam žiemai, tie 6, nu gerai, 7, 8 danano rėmai, tas ir lieka ir pavasarį. Ir drąsiai to šeimos būna pilnos, atrodo, nu tiesiog būna pilnos bičių, 2 korpusai tiesiog pilni bičių būna. Ir viskas tvarkoji. Ir tikrai nesumažėja ir jos ir sugeba ir prisinešti, ir 3 korpusą jos užsijama. Tikrai tos problemos tokios nėra. Žinau, kad gali atrodyti truputį skeptiškai, bet na vis tiek, jeigu vasario mėnesį jos ten pradeda auginti perus, tai vis tiek ten didelių kiekių jos neaugina. Tačiau, kuomet jau jos pradeda auginti ten vasarį, tai tiesiog tas ilgamžiškumas jų pradeda iš karto mažėti, nes jos jau pradeda auginti perus. Tai jų laikrodis pradeda jau tenai tiksėti. Tai dėl to jos ir greičiau išmiršta tos bitės, kur jeigu natūraliai neizoliuotos, o šitos, kur izoliuotos, jos dar truputį ilgiau, nežinau, iki gegužės vidurio kažkur turbūt jos dar, na, prabūna. Tai viskas tikrai tvarko ir pasiekia tą kiekį,
ir kuomet mes jau ar ne sudarinėjom tas, mes gūžės vidurį vėl izoliuojam, tai jau būna tenai tų perų, na, tikrai gausus, gausu ir tų bičių yra būna tikrai gausu. Nu, tiesiog iš praktikos, taip aš galiu pasakyti, kaip pas mumis yra. Nu, gali būti, aš tiesiog čia ne tai, kad skeptiškai, neskeptiškai, bet nu, čia yra ta pati matematika tiesiog. Per kiek laiko išnyks bitės, per kiek laikos pridės, kiek jų gali būti, panašiai koks kiekis, kiek jų reikia, nes prašė nu visiek. Ką reiškia, nu, bičių dabar per savaitę, nu, 10 tūkstančių. Tai jau, aš įsivaizduoju, kad jau gegužės vidury gale, nu, tai turi būti, nu, kaip minimum, apie 300 kažkotai, nu, iki 40, reiškia, pačių bičių, kurios, kad duotų paskui gerą normalą medunešį, bet paskui mes vėl gegužės mėnesį žudaliuojame, reiškia. Vėl mes tada lieka tik tos, kurios pridėtos, reiškia, nuo balandžio mėnesio, reiškia, išleistų tų motinus, reiškia. Tai, nu, va čia, nu, gal ten taip ir galus, žinai, čia, aišku, čia iš pačios praktikos ir, bet, nu, va tas, va, tos, žiniškumas ir tada klausimas iš karto, kodėl tada balandžio pradžioje daryti, kodėl ne kovo mėnesį, pavyzdžiui. Tai galima ir kovo daryti. Tai tai svarbu, kad būtų apsiskraičiusis bitės. Na, tiesiog. Nu, nes apsiskraidos jau kovo mėnesį, jos, nu, dažnai būna apsiskraidžiusios, bent jau, nu, vieną kartą tikrai jau ten gal paskui vėl atvies oras, bet ne, jau būna apsiskraidžiusios. Tik tai gal lysti tokiu vėsesniu oru ten, nu, į šeimą, bet jeigu tu tokiu būdu kaip padarai, tai čia išleisti motiną, atnešti korpusą, kuris gal ir atvėsis ir viskas sudės. Tai va taip. Dėl to lindimo, tai supranta, Dainiau, dėl to lindimo nieko nesitiks. Jeigu jau bitelės apsiskraidžiusios, jau kamulio ar taip nebėra, aišku, svarbiausia, nelietus, nedidelis vėjas. O jeigu ten koks plus 8 ar 12 laipsnių temperatūra. Nu, tai 12 laipsnių, tai ten jau visi šeimas. Visi labai idealiai, nu, sakykime, 8 kokie, ar netgi mažiau. Perų nėra, nieko nėra, jom nieko nesitiks. Tai čia lyst galim drąsiai. Jo, tai galima pasileisti. Tai va čia klausimas yra, kodėl tada, nu, kovo mėnesį nedaryti. Kovo mėnesį pasidėjo. Ne, tai galima kovo. Nes man tas balandis toks, jau toks, man atrodo, kad jau, nu, aišku, ne kiekvienais metais, bet balandį kartais būna ir medunišiai, jau, nu, normalus. Taip, viskas tarko. Čia Dainiau gal Kęstutis skaičiuoja nuo balandžio pirmos, kadangi nuo pirmos yra 30 dienų ir gegužės 15 plus minus jau 45 dienas. Tai kaip jūs ir skaičiavot, labai teisingai, matematiškai skaičiuojant iki gegužės vidurio, tikrai nemažai jau bus pridėjus tą mutinėlę ir gal Kęstutis, nežinau, ar akcentavai ar ne, dabar gerai neįžiūriu, kad motina deda kiaušinėlius kaip iš automato. Jinai būna gerai išsilsėjus, vienas dalykas, plus panaudojant skatinimą stipriom šeimom, tikrai mutinėlė gerai susiaktyvina ir jinai deda apie 2000 tikrai tų kiaušinėlių per parą ir paskaičiavus tikrai nemažas kiekis jau būna pridėta, aišku, jeigu jinai turi kur dėti, jeigu yra kitos sąlygos tinkamos, sakykime, tai gegužės vidury mes, manau, dadano tikrai turėsim 6-7 rėmus. Dadano skaičiuojant, nu, magazininiais, tais meduviniais, tai taip gal reikėtų skaičiuojant. Tai matematiškai. Ir pasileidus motiną, jos darbas labai stiprus būna, jeigu su Malykino kažkurią laidą klausiau, jau senai, tai ką jis ir akcentavo, sako, jeigu būna, kad žmonės rudinį užsizoliuoja, vien tik tai, na, rudinį, kad terkės prasigydyti ir pasileidžia visai žiemą. Ir sako, paskui jis skundžiasi, kad šeimos žūna. Tai sako, tos motinos tiesiog, kai pasileidžia, jos tokio potencialo turi, kad jos tiesiog deda ir tiesiog neįmanoma, jos nesustoja dėti. Tiesiog nes po užizoliavimo jos nesustoja dėti iš praktikos. Jisai sako, tai matyt, gal irgi neblogas dalykas, jeigu jos, na, labai stipriai susiaktyvino būtent po to nedėjimo laikotarpio. Na, pailsėjus turėtų kažkaip norėčiau. Galima ir kovo pasileisti. Viskas yra tvarkoje. Svarbiausia, kad būtų apsiskraidžiusios ir savaitę palaukti po apsiskraidimo. Tai tada. O kitas variantas, kaip Dainius ir sako, galbūt jau netgi būna, kad ir kovo gale jau kažkokia nektaro atsiranda ir žiedadulkė, aišku, vėl nuo pavasario priklauso. Jeigu mes ir neišleisim motinėlės, tai tų bičių nemažas kiekis yra ir jos tikrai pradės nešti tą nektarą ir ruoštis, sakykime, nu, tam
plėtimui įsimokinėti. Aš manau, kad ne tik neiš, bet jos pradės ir liežuvis dar siūti, žinai, nes... Taip. Kitas variantas, ką jūs dainiu ir minėjot, grįžkim vėl atgal tada į tą variantą žiemai izoliaciją. Mes, kai žiemą izoliuojam, Kestutis, man atrodo, minėjai, kad irgi nemažiau kaip 6-8 dadano perų, kad būtų. Tai reiškia, žiemot naina gan nemažas skaičius tų bičių. Ir jos, kadangi būna nedirbę, nieko nemaitinę perų ir taip toliau, tai dauguma būna per žiemojusios ir tas skaičius daugmaž yra vienodas. Tai kai paleidžiam pavasarį tą mutinėlę, kad ir atsiranda perų, kad ir pradirba jos ten, sakykime, 22 dienas ar visą tą mėnesį, 30 dienų, iš to didelio skaičio tikrai dar liks nemažas skaičius, kurios galės nešti ir nektarą, ir medų, ir žiedadulkes, ir visą kitą, ir dirbti, ir maitinti perus, ir panašiai. Plius, aišku, taip, bet jos dabar ką dar darys, reiškia, tos pačios bitės supinės visą maitinimą. Plius dar taip pat, jeigu dar dedamo 6 plokštelės, dar turi pasiūti korių. Nu, bet jau 6 reiškia tos rėmus. Plius perdirbti sirupą, reiškia, invertuoti. Nu, tai, aišku, tik tai jos vienintelio dalyko, ko nedarys, jos nematys. Aš nežinau, Kestai pasakoja, nepasakoja per riebalinį kūną, kad jos tiek nenusialina perdirbdamos sirupą, pindamos vaškuolės, kaip maitindamos perus. Nes visą savo energiją ir riebalinį kūną jos atiduoda daugiausiai, tai maitinant perus. Tai tokia sistema galima, sakau, ją adaptuotis, kaip jūs norit, bet, nu, žiemai, paruošimui žiemai, peržiūrimui, tai viskas tvarkoja. Dėl to paleidimo, kaip dainiau jūs sakot, galima, anksčiau galima vėliau. Mums veikia vėliau, mums veikia balandžio mėnesį, viskas tvarkoja. Taip, kad... Aišku, čia yra nu, visai kitokio principo izoliavimas. Matai, gal dauguma reiškia nu, bičiulių, vadykim tos visos nu, iš istorijos. Taip, daugmaž reiškia... kad pačios bitės, kadangi jos jau gyvena kiek nes milijonų metų, reiškia taip, jos jau čia vystėsi toj gamtoj, jos pačios neva susirguliuoja savo, reiškia, nu, ta visą tą tvarką, reiškia, ir tą cikliškumą pagal, reiškia, gamtą ir panašiai, tai, reiškia, kada jos turi pradėti stabdyti perus dėti, kada turi pradėti jau ten pavasarį ir taip toliau, tam, kad jau, aišku, yra kitas dalykas, kad gal pas mus, kaip reiškia, Lietuvoje, jeigu čia būtų ta vietinė bitė, kuri gal nėra tokia produktyvė, reiškia, tai jinai gal labiau būtų adaptavusi. Pas mus, jeigu dabar čia yra karnikos ar ten tos nu, suomiškos, ale itališkos, reiškia, arba ten pasas ar dar kažkai, jis vis tiek yra daugiau pietinės, jos trupačiuko gal anksčiau, bet vis tiek. Reiškia, nu, ar vėliau baigė dėti, ar anksčiau pradeda, reiškia. Vėl čia priklausomai. Bet vis tiek jos, kurios būna išselektuotos būtent jau mūsų klimato sąlygų, tai jos vis tiek yra tas nu, natūralus pačios bičių šeimos, reiškia, motinos, nu, kaip ciklas. Mes dabar, reiškia, šitokio bitininkavimo ką padarome, reiškia, smarkiai lendame į pačią bitės, nu, vadinkim tą visą ciklą, reiškia, taip, tai motina paimam, užizoliuojam, neleidžiam jai, kaip sakant, nu, čia, žinai, kaip jauna mergaitė, žinai, 20 metų, žinai, uždarytų kažkur, tai ar tai berniuko, žinai, nu, kai yra paauglystė, žinai, arba ten pasta, žinai. Tai, nu, ir čia iš to kažkai rezultatai yra. Aš tikiu tikrai, kad jie yra ir gal geriai, žinai, tik tai, aišku, čia vėl tokio žaidimų ir klaidų nepadaryti kažkokių, tai kur kažko tai gal gali nevertinti toje vietoje, nes gal yra tas, nu, tas ankstesnio tipo, tas bitininkavimas, kada nu, daugiau pasitikima pačia bičių šeima. Reiškia, nu, ir jos tuo ciklu ir žmogus tiesiog prisitaiko prie pačios bičių šeimos. Čia mes dabar nu, gana drąsiškai įlindame į jos visą tą ciklą ir jį patys reguliuoja. Čia vat, gal dėl to yra tokie dalykai ir nu, gal žmonėm kartais ir reikia laiko nu, tą priimti, suprasti, išsibandyti, kad tai yra tikrai ok ir kad gal laiko netima per daug. Nes kitiems gal atrodo, kad laiko labai daug gali timti.
Nu, čia tokie pamastymai, tiesiog nu, filosofiniai. Viskas tvarkoja, Dainiau, truputį diskusijai, jeigu galima dabar, jūs minėjot apie vietinę tą mūsų tą pilkąją ar panašiai, genetiškai, kaip ir minėjot, atveštinės italės ar karnika ar bakos, tai jos yra pietietiškos. Ir dabar, ką aš noriu pasakyti, vat kad ir dabar, sausio mėnesį tas šilumos protrūkis per naujus metus, kur buvo, va dabar artėja irgi ten plus minus, ten irgi, ir jau dabar netgi mačiau grupėse kai kuriuose, oi ką daryti, apsividuriavom bitelės, ten pas kitus irgi matuoja termovizoriais jau temperatūrą sukylus ir panašiai. Esmė, kad tikriausiai pripažįstat, kad gamta irgi jau pasikeitė. Tie tokie šuoliai nebirto, nu, pasakyti, žiema atėjo, jinai kovo pradžioje arba vasario gale ir pasibaigė. Nebėra, dabar yra va, vidury, vas, ta, vidury žiemos bum, plus 10 temperatūra. Ir tos būtent pietietiško, sakykime, geno turinčios motinėlės, jos aha, sušilo, reiškia, galim pradėti kiaušinėlius dėti ir vystyti šeimą. Tai, kad to išvengti, va, su Kestučiu ir siūlom tą izoliaciją. Ką Kestutis yra išbandęs. Taip, taip, tai aš pilnai čia sutinku su to dalyku, tik tai, kad kiti, nu, vėl dar, aš net nebijoju, kad pas tos, kurios, ne, žiūrėjo dar yra su vidurių, arba jau, ne, jau Perų ten užkaitę, tai gal didžioji dar būna dadano viliai, ir plus, reiškia, būna tada apšildyti šonai, uždėtos ten rimtos pagalbės iš viršaus, žinai, nu, tai ko tu nori, žinai, jeigu 0 laipsnių temperatūra, žinai, čia plus minus, ir, nu, tai jom ten reiktų vos neįti pasivedinti, reiškia, į lauką, žinai, kaip ir vasaros karščių, žinai, tada gal viskas būtų normaliai, bet jeigu tu atnais, ar atvira dugno laikai, ar tu nededi jokio apšiltimų nieko, tai ta šeima įtinais, nu, gal to ir nebūtų. Aišku, tas šilumos paskatinimas, nors čia nebuvo tokių dienų, kad ten 8 ar 10 laipsnių, čia vieną dieną, tai gal buvo kažkokia sausio. Ir čia kada ten plus 10, gal tuo metu galėjo vieną kitą temperą padėti, bet ir tai, tu nepradagi motinį iš karto, tai vieną dieną. Bet matot, padėjo vieną kitą perą, atėjo šalčiai, padėjus perų susiaktyvino erkės, pačios bitelės irgi neaišku, kurios apsiskraidė, kurios neapsiskraidė, bet jos jau pradėjo maitinti. Kai pradeda maitinti, pradeda pilvelis, sakykim, jos pačios maisto daugiau vartoja, reikia perdirbti pilvas pilnas. Nu, nes reikia šilumą palaikyti, čia kitas. Jo, reikia šilumą ir energiją palaikyti ir įsakytą, nu, nebėra kur išsituštinti jom, jos pradeda viduriuoti, prasideda kitos bėdos ir taip visas ciklas tas užsikūrė. Tai dar iš karto klausimas kilo toksai, vadinkim, paprastai, ar jeigu motinė uždaliuota, vadinkim, pas balandžio pražiuot, nes išleidė, ar bitės natūrai nepradeda šildyti lizdo pačio, tad kokį kovo mėnesį ar vasario gale, tuo metu, kada natūraliai būtų jau perai pradedami dėti, taip tada savaime jos, nu, šildo, reiškia, taip ten iš 9 laipsnių padaro, tai kiek ten tada, aišku, ir maisto daugiau naudot, bet čia dabar, kada motinė uždaliuota, ar jos savaime nepradeda šildyti lizdo pačio. Kurios šeimos būna, kad jos biškio, nu, pridėdami ranką yra karštos, nu, ne karštos, nu, šiltos, bet čia klausimas, gal tiesiog nes kamuoliai pakyla, būna prie pat plėvelės, dėl to ir šilumos būna. Bet dažniausiai tai visos pakankamai šaltos būna. Nėra, kad šildytųsi. Tik tai vienas dalykas, jeigu jau pavasarį per ilgai mes laikysim tam izoliatorių, jis prasideda kažkas tai žydėt, va kaip žydėt pradeda, ilgiau savaitės laikyti negalima, nes pradeda siūt. Tai tais metais mes kažkurį skyrių buvom ar pamiršom, ar ką mes ten, kad kažkaip neišėjo iš karto pasileisti, tai ten pradėjo žydėti bindės, savaitę laukiam dar, tai kai kurios izoliatorius jau buvo prisiūta, jau bitės norėjo inicijuoti tą na, perų dėjimą. Tai kaip aš suprantu, na, jeigu jos tikrai norėtų, tai jos ir prisiūtų ten tai motinai dėti tų korių. Bet labai retai, kada prisiūna ir ypatingai rudenį, irgi atrodo, na, jos natūraliai galėtųgi prisiūti ten tos vietos, tai yra tam izoliatoriui pas mums 15 mm. Tai jos drąsiai galėtų ten prisiūnti, bet neprisiūna. Ta prasme, pačio izoliatorius viduje jau, ta prasme, pradeda formuoti, jo. Kaip... Čia buvo, kai mes per vėlai paleidom, jau ten pradėjo šidėti. O rudenė tai nėra buvę atveju, kad viduje prisiūtų.
Dar vienas dalykas, kur kalbėjom apie tą, ar ne perų, natūralų, kaip tenai bitė natūraliai prisitaikys, bet ką bitininkai šiais laikais daro, jie plečia vis lizdus, kad motina kuo daugiau dėtų ir na, nesukuria tos natūralios pertraukos, kaip būna bitės natūraliai, tai jos turėtų išspiesti, bet šiais laikais ir ar šimelės daro ir motina toliau forsuoja vis dėti. Na, čia irgi tokia, galima sakyti, irgi intervencija nenatūraliai. Man atrodo, izoliavimas truputį natūralesnė. Na, tokia terpė sukuria bitėms. Bet jau aš taip matau iš tos pusės. Tiek vasarą padaro natūraliai. Tai natūraliai žiemai niekas nesiaurina lizdų, žinai, kaip yra tenai sudinti kažkiek, kiek ir nieko per žiemą. Tai jos tą patį pavasarį suranda tą, kad turėjo rūdinį. Na tai. Tai gal natūralio, jeigu terpiai gyventų, tai jos vis tiek medus susinaišai viršų, jos pradeda žymot aukščiau ir apačioj kandys tuos korius išgraužia ir tada vis tiek susisiaurina lizdas jau. Ir atsinaujina. Kad žiemą kandys nelabai ten dirba. Nu, gal ne prieš pat žiemą, bet kai jos jau, nu, dar taip per... Rūpiučio mėnesį dar dirba pilnumoje, jeigu gan geras oras, tai ten, nu, dar. Nes bent jau, kiek aš iš literatūros skaičiu, kad būtent taip, nes jos įsineša maistą į viršų, apačioj lieka tamsus koriai, bitė susikoncentruoja viršui, kandys apačioj išgraužia tą vašką, tada nebelieko kurių ir bitės pavasarį naujus pasisiūna. Ir atsinaujino taip lizdas. Nu, gal taip kur, žinai, čia vėl, aišku, patys kandys, tai jis labai reikalinga, kada šeima išpiečia, reiškia, lieka tenais jau nebedidelė, tai kandys viską suvalgo, išvalo vėl tą drevę, reiškia, ir vėl tada laukia jau nuo šeimos atskrendačių. Tai kandys tą vietą labai padaro, ar tuo metu, kada žiemoja, man tai nelabai teko girdėti, jeigu skaitė. Gal ne kai žiemoja, bet kai susimeta, nežinau, ten dabar tiksliai neprisimenu, bet kažkuriuo metu, kad, nu, apėda tuos korius, kad būtų, nebūna tokių. Nu, gal, čia mes jau filosofuojame. Jo, jau čia neveikia. Tai grįžtant gal prie temos, apibendrinant, žinai, nu, kam naudojama ta izoliacija, Kestutį, tada, nu ką, erkių suvaldymui, spėtymui, gydymui, naujų šeimelių sudarymui, motinėlių pakeitimui. Gal dar kažkas? Sveikatingumui bičių. Tai yra... Sveikatingumui, medaus sveikatingumui, kada nereikia naudoti papildomai jokių juostelių, ten tų chemijų ir panašiai didelių, neaišku, kokių. Ir tiek, bet svarbiausias čia eina visas principas, kad riebalinių kūną laikyti ir bičių sveikatą. Riebalinio kūną tam palaikyti. Aš dar matau klausą, sakykim, bitininkystės produktyvumui, kada galima šitai panaudojant sustiprinti būtent šeimas tas, kurios eis ant medaus dirbti. Galima daugiau korių dirbant ypatingai daugiaukščiais, sakykim, su daugiaukščiate korpusų sistema, ten papildomai pridėti iš kitų šeimų korių, sustiprinant ją, tą šeimą, kuri dirbs ant medaus ir motinėlė izoliuota ir jos be jokių problemų ten neįspės, nei kažką darys, o būtent dirbs va, pavasarinį tą gegužės galo, birželio pradžios, jeigu yra kažkokių žydinčių augalų, kas mėgsta ypatingai pasisodinti kokią facelėje ar dar kažką, gerai pasiskaičiavus su birželio, kad pradžioj vidury žydėtų, galima labai didelį medaus kiekį paimti, panaudojant tą situaciją. Ir kitas dalykas, jeigu vien tik ten medaus dirbama, ar reikalingas bičių, tai kalbėsim kitoj temoje, būtent apie dvimotininį startą, tai yra dar geresnis, nereikia mums ten įkilnoti kažkur, kurių imti, tiesiog motinos kartu dirba. Va, dar prisiminiau vieną irgi tą patį motinėlės izoliavimą, tam pačiam tranų homogenato paėmimui ir biologiniam erkinimui irgi panaudojimas, ta pati izoliacija labai irgi gerai pasitarnauja. Taip, tikrai. Tai bent jau kiek išvardinom, bent jau 8 punktai, jeigu gerai atsimenam, kur labai plačiai galima panaudoti izoliaciją. Na, žinoma, galima dar jų pasigalvoti, bet iš esmės esmė yra tokia.
Taip, ar tada, jeigu kokių klausimų, jeigu dar kokį tai klausimą turi, tai tada dar galim pasižiūrėti, jeigu ne, tai tada šiam kartui būtų tiek. O sekantį ketvirtadienį apie dvimutininį bitininkavimą? Turbūt taip, žiūrėsiu, tenai reikės daugiau pasiruošti, žiūrėsiu, kaip spėsiu, kaip su laiku, bet tikiuosi taip. Jeigu ne, tai kažkokia lengvesnė tema. Tai ir tų temų dar buvom išsirašę, nuo įrankių šio laikinių, kas kokius naudoja iki gydimų, iki visų kitų reikalų. Tai bičiuliai, galite rašyti ar čiatą, kas norit kažkokio paklausti panašiai. O jeigu ne, tai tada klausimus galit į Messenger'o grupę arba mano asmeninį. Messenger'o bendro grupę arba kitą savaitę aptarsim. Tvarka, tai kągi tada gero vakaro. Ačiū labai, Kęstuti. Dėkui visiems klausimams irgi. Smagu girdėti, kad vis prisijungia ir nemažai ir susidomiu. Ir asmeniškai gaunu kartais užklausimų ir, manau, Kestas irgi nemažai gauna. Tiek, kad Messenger'e dažnai nėra laiko, žinokit, atsakyti kai kuriuos klausimus. Ten irgi buvo praeitą savaitę, nu, sakykime, keletą klausimų, gal Kestai skaitėjai apie kaip panaudoti izoliaciją, kada galima paskutinį vėliausiai naudoti, jeigu ten spiečius buvo pagautas ar dar kažkas ten iki to būtų. Geriausiai klausimus čia, jeigu užduotume, būtų pats geriausias dalykas. Jo, geriausiai čia, arba tada nu, bandysim ir ten atsakyti Messenger'o grupėje, bet kartais sunku ir laiko reikia. Gerai, dėkui tada visiems ir susimatysim kitą savaitę. Dėkui, iki. Visam.